įspūdingos rungtynės. Teko kalbėti su jumis ir po praeitų rungtynių Panevėžyje ir žadėjot kovingumą šiame susitikime ir išties nuo pirmų minučių matėsi maksimalus susikaupimo lygis. Tad norisi paklausti, kaip pavyko pasiekti tokią koncentraciją? Na, viskas priklauso nuo žaidėjų iš tikrųjų. Aišku, mano kaip trenerio misija danešta žinę žaidėjim, kad jie suprastų, ko aš iš jų noriu. Ir man malonu, kad jie suprato ir, sakykime, įvykdė paruoštą prieš rungtynės planą, tą, ką buvom suplanavę tom rungtynėm ir, sakykime, pasiteisino tas. Toni Prastrana šiandieną 20 taškų, 11 rezultatyvių perdavimų ir tik tai 2 klaidos. Ar tikėjotės tokio galingo kroato žaidimo šiuose rungtynėse? Na, jeigu aš jo netikėčiau, aš jo būčiau neėmęs į savo komandą. Iš tikrųjų, aš labai daug informacijos rinkau apie šį žaidėją prieš sezoną ir buvo labai didelis mano noras jį turėti komandoje. Ir aš džiaugiuosi, kad jis pateisina savo, sakykime, į jį dėtus lūkesčius, sakykime taip. Bet tai sezono dar pradžia, dar nereikia, sakykime, liaupsinti ir skubių išvadų daryti. Įspūdingas įžaidėjo žaidimas, įspūdingas Nevėžio žaidimas. Ar tai buvo geriausios rungtynės, kokių šiai dienai galėjom tikėtis, ar ir ateityje galim tikėtis dar geresnių, dar įspūdingesnių pergalių, rezultatų, pasiekimų? Na, aš kaip treneris tikiuosi, tai tikrai, kad tai ne paskutinės mūsų laimėtos rungtynės ir mano kaip trenerio noras iš tikrųjų visada, kad žaidėjai atiduotų visą save visose rungtynėse. Tai aš džiaugiuosi kol kas, kad mes tą vykdom. Jeigu grįžtant atgal, iš tikrųjų mes turėjom labai sunkias rungtynės ir su Lietuvos rytu, tas pats ir su Panevėžiu, bet pritrūko, sakykime, šaltakraujiškumo, pritrūko protingų sprendimų ir labai džiaugiuosi, kad, sakykime, šios dienos rungtynėse mes išėmėm tas klaidas ir tuos blogus sprendimus. Tai mane džiugina. Komanda visgi yra jauna, tarpusavio susižaidimo dar be abejo irgi nėra daug, bet ar galim tikėtis tokios pat atkaklios kovos ir su Neptūno artėjančiose rungtynėse? Na, be abejonės, taip eisim kautis rungtynėse.